tavo gatvė uždaryta ir aš dabar prie eismo važiuoju. Tai labai įdomu. Leida, nenutrenkė. Čia labai gražiai valyja. Dėždau ir batusi. Su kamera dabar nenori važiuoti, nes salės. Elektronika vis tiek. Nu ką, važiuojam prie turniko. Vaikas nemato, aš žiepsojas, vos nenukaliu. Tai va, dabar bazės darysim, lygi gretės, 5 repsai, atspaudimų 10 ir ten prisitraukimų. Mėginsim užkilinti raumenį iki galo, tada jau parodysim, ką ten su kojom veiksim. Tai davai, iš karto šokam, parodam. Jau peikį, dabar dešimt. Davai, davai, jūks. Let's go. Nu, ištvirme raumens treniruoja. Čia pupuoja. 20. Nu, davai. Vėl kaip policija dirba. Dešimt. Greitų, greitų, nes lietai iš tau rūmos pupos visai tas baigs. Šiuo eksplosyvi. Daryk 5. Neina, nuo kelių, davai, nuo kelių. Nuo kelių, davai, davai, davai. Damušk. Nuo kelių daryk, nuo kelių daryk, tau to pizdės. Kad nejauti. Nuo kelių? Nuo kelių. Vis jau, užteks. Užteks, davai, pasisėsti, vėliau nukelti, aš sainu. Taška, davai. Dešimt, pakeitė grypo siaurą. Visus suspaudė nugarą. Viršu kaip eksplosyviai, šauni, suspaudi nugarą. Mind muscle connection. Davai, be valios nebus galios. Jau rankas iš karto atsiranda, ne? Davai. Daryk po 3. O per daug 5. Davai, 10 dakelių. Kelių, davai. Davai, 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 davai. Jo, jo, jo. Rodi veidą, kad šias. Eidam iš karto. Ah.
krūtinė išpūsk. Galva biškį ruošk atgal. Gerai, einam. Mes jau ant pačio galo jau. Dešimt dabar. Davai. Макс, слышал? Лугеры, Макс, Степка! Вот тебе по лугеру! Подарим! Веки 7, лиги грятес, из карта 10, присутрукибу, спаудибу, да присутрукибу, лугера и чего я уже Шташки пчу проводят далекой. Добар, бишки посели себе трицепс на капоте. Слаптас вандуа, išgersim toliau, taškysim vėl šiūžį. Davai, 10 kitų dabar padarom. Aš nebent dar pasakau. 10, iš karto einam. Einam, einam. Ir iš karto at viršaus, dar trečias. Davai. Stoj. Trysta, va čia didžiąją galvą, kaip iš karto. Pasėdysim minutę ir vėl tokios durapus padarom. Nu, kai kas. Ну давай. Ну давай, последний. Третий, сункявся. Да уже 30. Так, так, так. Гигала не шнес, лагик дегима, че. Я учусь породить. Счастье. Вот таип. 30. Биться не учтем, горяки. Как и прямо тренировать я викста. Меня с рим тувей это добор. Daužiam iš paskutiniųjų. Va taip va pasikeisdami, padarys ir darom reps. Kiek kas padarė. Uff.
mašina jaučiasi. Dar 5. 5 lygo. Dar pasitins. Penkiasdešimt. Po penkis padariau. 50 turim ant kiekvienos kojas. Po 5 davai. Nu, paskutinė. Šitas bus sunkiai. 5 padaro ir 50 turi bil. Ad abiejų kojų. Penki. Всё. Visi skaičiavimai. Palauk, pasirašo paskutinis. 3, 5 gali iš karto rašyti. Visi abiejų skaičiavimai, reakcijos. Ir dar reakcijos. Pizė workoutas. Be jokio apšvietimo. Be valės tebus gali.